Graikai šeštadienį dieną prieš Velykas mėto pro langus veidrodžius, kiaušinius, vyno ir vandens kupinus asočius, baltas kraistės. Ką tokie paskutiniai? Baltas kraistės. Nežinau, kad jeigu būna baltas kraistės. Ne, man atrodo... Senus kiaušinius. Pirmas. Ant trečias, atsakymus, trečias. Vyno asočius pilo laukto. Nu, išlepinti jie vyną mėtų pro langą. Kurioje šalyje ant Velykų stalo puikuojasi egzotiški patiekalai. Iguanų arba vėžlių kiaušiniai, sriuba iš iguanų, troškinta kaimanų arba kapibarų mėsa. Brazilijoje, Kolumbijoje, Peru, Venezueloje. Brazilijoje gal? Kolumbija. Kuriame žemynė šventų Velykų dieną dalyjimasi virtais arba keptais ryžiais su mėsa ar vištiena. Šiaurės Amerikos, Azijos, Australijos, Afrikos. Australija. Amerikoje. Azija gal ryžiai daug. Afrikoje. Nu va, atspėjom paskutinį. Pradės šeimo ir patikrint kiaušinių tvirtumą. Nu, jo, čia, vaikams daugiausia patinka, kaip mes tarpusavį ten rungtyniaujom, paskas stipresnis kiaušinis ir viskas, ką ten. Svarbiausia, kad visiems čia, kad šeimas susirinktų visą. Turbūt, kad... jo. Gera proga susirinkti prie... Jo. Surinkti šeimą prie kartu. Ten jau tos žaidimukus jau sugalvojom. Sekite Lietuvos krepšinio lygos naujienas socialiniame tinkle Facebook.